Elbisavlevičius. Ivanas Tatomirovičius ant atsarginių žaidėjų suolo, kitas serbas ir čia galimybė ir įvartis krinta į savo vartus. Aleksandras Živanovičius, nuo jo kamuolys skrieja į vartų tinklą, pavojingas perdimas buvo iš krašto. Ar ten žalgiriečiai susitvarko, nors iš pat pradžių įvarčio nėra, bet galiausiai vis tiek. Veržiasi į priekį Žalgirio ekipa. Aleksandrui Živanovičiui turėtų būti įrašytas įvartis į savo vartus. Dar kartą galima pasižiūrėti šią situaciją. Geras perdėjimas iš gilumos, vienu lėtimu. Numestas kamuolys Ojevusė. Ir galiausiai nesėkmė. Komandos kapitonas Živanovičius.